Vakaras. Vakar Seimas po svarstymo pritarė vadinamajam žaliojo kūro paketui, reiškiančiam didesnius akcizus iškastiniam kūrui, dizelinui ir visiems kitiems. Opozicija tvirtina, kad labai brangs degalai, o po to ir visa kita. Apie šio paketo tikslus kalbame su aplinkos ministru Simonu Gentvilu. Labas vakaras, ministrė. Labas vakaras. Pradėkime nuo esmės. Kam reikia didinti akcizus? Kad valstybė turėtų ilgalaikę savo perspektyvą, valstybei reikia turėti nepriklausomybę užsiauginant savo maistą, energetinę nepriklausomybę ir kariuomenę. Tai turbūt yra trys dalykai, be kurių kiekviena valstybė nesijaučia saugi. Šiandien mes sprendžiame, jeigu esame maistą eksportuojantį šalis, mes turim chronišką priklausomybę nuo energetinių išteklių importo, sumokam 6 milijardus eurų išsiusdami pinigus į užsienį ir nevystydami čia pakankamos energetikos. Kariuomenę mes statome ant kojų su 3% finansavimo nuo BVP. Tai kitaip tariant, tas žalesis mokesčių paketas, jis turėtų paskatinti vietos energetikos plėtrą. Ir 28 metais tikėtina Lietuva taps elektrą eksportuojantį šalis. Biokūrą mes šildyme jau transformavome, centralizuotame šildyme, bet namų ūkyje vis dar naudojame ir anglies, ir raudonojo dizelino. Tai iš esmės tai yra nuoseklus paketas, kuris brėžia liniją į tai, kaip iki 30 metų Lietuva duodama vieną ranką paramą gyventojams ir verslams ir biudžetiniam sektoriui transformuotis, kita ranka skatindama iškastinio kūro atsisakė. Gerai, pakalbėsime apie skatinimą, dabar kalbėkime apie tą tokį, na, kaip kritikai sako, išmušimo pagrindo iš pokojų daliai žmonių ir daliai verslų, nes Lietuva dargi yra stipri savo transporto sektoriumi ir Lietuvos automobilių ūkija, iš esmės, dizelizacija yra įvykusi, jau tai konstatuota prieš kurį laiką, ir pati Lietuva, tiesą sakant, savo akcizų politiką ir skatino naudoti dizelinį kūrą, nes jam taikė mažesnį akcizą. Dabar jau jį didina, norėdama iš, na, kad įmonės ir žmonės atsisakytų to dizelinio kūro. Tai ar tai yra teisingas kelias jūsų akimis, keliant mokesčius, o ne ieškant kitų būdų paskatinti pereiti prie kitokio tipo kūro ir prie kokio tipo tada jūs matytumėt? Tai mes nieko nekalbam apie kažką radikalaus. Šiandien, jeigu sulyginsite Latvijos, Estijos degalinių kainas, tai Latvijoje ir Estijoje tiek benzinas, tiek dizelinas yra 12-13 centų šiandien brangesnis, o mes kalbam apie 3 centrų pabranginimą dizelinui per metus. Tai net ir įvedus pritarus akcizų mokesčiams mes vis dar būsime pigesni negu Latvija ir Estija. Tai mes nekalbame apie kažką radikalaus, kad mes užbranginsime ir Baltijos šalyse mes turėsime vis dar pigiausią kūrą. Bet dizelinas yra taršesnis už benziną ir mes dirbtinai jį esame atpiginę. Ir čia yra. Ir vis dar palaikysime, vadinasi, tą liniją? Ne, 26 metais susivienodins apmokestinimas dizelino ir benzino, kas lems, nu, kad nebus mokestinios paskatos naudoti dizelino. Ne šiaip dizelininiai automobiliai jie yra taupesni, jie mažiau suvartoja, toliau nuvažiuoja, tai dizeliniai automobiliai vis dar bus pigesni, bet mokestinė aplinka, jinai turi būti tokia, kad na, iš esmės mes skatintumėm naudoti švaresnį benziną. Jūs sakėte, kad tikslas yra na, bendrai, kad būtų naudojama daugiau kitokio kūro rūšių, ne tik transporte, bet ir buityje. Taip. Tai kokia tuomet jūsų vizija, kaip turėtų atrodyti, tarkime, transportas ir kokiais būdais tai pasieksite ir taip pat žmonių būstai šildomi, kaip tuomet turėtų būti? Šiandien mes išdalinome beveik 50 milijonų eurų gyventojams pakeisti taršius savo anglies, dujų arba dizelino katilus į biokuro arba šilumos siurblius. Ir valstybė jau yra labai daug padėjusi. Dešimtis tūkstančių namų yra pasikeitę. Centralizuotas šildymas pasikeitęs. Dabar ateina eilėna, kad mes toliau pumpuojame ir siūlome tas subsidijas visuomeniai ir reikia iš kitos pusės na, padaryti ir tą iškastinį kūrą vis mažiau parankų. Nes nu, gyvenamųjų namų kvartalai jie įsirengia modernes ventiliavimo sistemas, na, rekuperaciją ar dar kažkur, tai jie mus užbombarduoja skundais apie kaimynus, kurie kūrena taršų kūrą ir vietoj to, kad tu sukūrė savo modernę ventiliavimo sistemą, pagerėtume ir galėtume įkvėpti orą,
tu kvepuoji kaimyno kaminu. Ir mes matome tą problematiką. Skundai yra nuolatiniai, todėl na, Lietuva, kuri nėra nei anglies kasybos šalis, nei dujų kasybos šalis, mes turime savo energetiką užauginti iš esmės ant biokuro arba ant elektrinių šilumos siurblių. Ta parama duodam. Transporte yra sudėtingiau. Transporte nėra greitų sprendimų. Labai brangus yra elektrifikavimas, bet kai kur tai yra labai įmanoma. Nu, pažiūrėkime į tą patį Tartu miestą. 100 000 gyventojų, ta pati Estija, visas viešasis transportas, visas savivaldybės komunalinis transportas varomas biodujomis, ne importiniu, bet vietiniu kuru iš maisto, nuotekų ir žemės ūkio atliekų. Tai yra sprendimai. Mes turime Tauragę, kuri turi tik elektrinį viešąjį transportą. Tai vietiniu transportu mes galime jau pakeisti, bet tolimasnis transportas, privatus transportas šiek tiek sudėtingiau. O didesnė problema yra, na taip, didžiausias taršos šaltinis ir kritikos taškas Lietuvai yra dėl transporto pirmiausia, ne? Tai didžiausia problema yra kur? Nes, na taip sakyčiau, turbūt iš tokio pirmo žvilgsnio tai yra sunkusis transportas, ar ne? Ar lengviai automobiliai yra didesnė problema? Ar viešasis transportas tuomet? Jūs esate įsindikavę? Didžiausias varto... Lietuvoje maždaug suprekiavimą apie 2 milijardai litrų dizelino parduodama. Benzino yra apie 400 milijonų litrų metinis pardavimas. Tai didysis vartotojas yra sunkusis transportas. Taip. Tiek vietinis, tiek tranzitinis. Ir sunkiajam transporte nėra lengvų sprendimų. Nu, kokie būtų tada sprendimai vis tiek? Jos reikia priimti, akivaizdu? Taip, bet paskata yra pirkti efektyvesnius, naują transportą, vietoje pritaikyti į elektrinį, na, pavyzdžiui, reikia padirti tokius pavyzdžius kaip DPD, siuntų pristatymo tarnyba, viską elektrifikavo, tai Vilniuje ir kitose miestuose, suprantu, siuntos yra pristatomos tik elektriniais autobusiukais, tai sprendimai egzistuoja vietos lygmeniu, bet tarptautinio pervežimo įmonės, na, joms šita elektrifikacija dar šiek tiek tolimesnė, yra technologijų, bet jos nėra labai lengvai įperkamos. Taip, turbūt aš net nebejoju, kad tos įmonės pasakytų, kad na, mes neperkame ne dėl to, kad nenorime būti netaršus, o dėl to, kad neišgalime to nusipirkti. Kai kur ir sprendimų nėra. Ta prasme, nu, sunkvežimiai, kurie važiuoja 1000 km, jie sunkiai elektrifikuojami, nes jie temptų bateriją, o ne krovinį, nes baterija tokia sunkiai būtų. Bet yra sprendimų dėl biometano panaudojimo, dėl kai kur ir vandenilis atsiranda. Bet šiuo tokie sprendimai, kuriuos mes neturėtume orientuotis, nes didieji mūsų laimėjimai visgi gali būti su vietiniu transportu, automobilio efektyvumu, tai yra taupesni automobiliai, švaresni automobiliai, viešasis transportas, traukinių eismas. Kad ir pavyzdys, tarp Vilniaus ir Kauno kiekvieną dieną pravažiuoja 30 000 automobilių. Kaip alternatyva yra geležinkelis, kuris naudoja tik žalią, tik lietuvišką elektrą ir yra nulinių emisijų. Bet aš dažnas keleivis traukiniais esu tarp Kauno ir Vilniaus ir tikrai vietų visada yra. Jūs užsiminėte apie skaičius, kiek lietuviai sunaudoja degalų. Koks tikslas yra iki kiek sumažinti, nes jūs ir komunikacijoje teigiate, kad tikslas yra šiaip ir sumažinti, kad žmonės mažiau pradėtų naudoti. Tai koks tikslas yra tuomet? Tai visų pirma, transportas yra išauginęs savo emisijas. Mes per 15 metų esam per pusę padidinę transporto emisijas ir tai rodo, kad jos nestoja, jos tik didėja ir kai tikslai yra pasauliniai, europiniai ir Lietuvos klimato tikslai mažinti kūro vartojimą, mes matom transportą išaunantį į viršų. O kodėl taip yra? Dėl to, kad daugiau automobilių turi žmonės ar daugiau važiuoja? Tai Lietuvoje yra daugiau automobilių registruota negu realiai vairuojančių arba teisės turinčių. Bet turbūt ne visi jie važiuoja, nes kaip jūs ir sakot, vairuojančių mažiau negu automobilių. Jo, tai viena yra efektyvumo siekti, tai kad automobiliai būtų perkami tie, kurie yra techniškai tvarkingi ir taupesni. Antra vertus švaresnio kūro, tai yra ne dizeliniai, o benzininiai, nebūtų dirbtinės paskatos pirkti taršesnį automobilį. O trečia, nu, ten, kur įmanoma, skatinti kolektyvinę priemonę, tai yra viešai transportai ir taip toliau. Tai per tą tikrai daug galima sutaupyti ir čia yra... Matote per ir net yra skandalingos informacijos, kad vis dar naudojamos naftos dujos, nu, automobilinės dujos, jos iš esmės visos vis dar importuojamos yra iš Rusijos.
sankcijos jom neuždėtos, Gazimpex ir kitos įmonės importuoja. Ir ta priklausomybė, nu, mes negalim su jie taikstytis. Tiesiog ir šalis, ir ekonomika, ir Europa kaip kontinentas turi ieškoti sprendimų. Sprendimai gimsta, elektromobiliai taps pigesni negu dizeliniai ir benzininiai automobiliai jau 27 metais. Ir nuosekli akcizų politika turėtų paskatinti gyventojus persisti. Ir jūs matote, kad taip įvyks švelniai, organiškai viskas? Manau, kad švelniai. Visų pirma, vyriausybės paketas, kuris yra Seime, jis yra be galo nuoseklus, tai nėra radikalus, kad 10 centų didėtų dizelino ar benzino kainos, tai yra 3 centais kas metus maždaug. Tai gal tada ir nespręs problemos? Bet tai nuosekliai sužinote tiek įmonėms, tiek bankams, tiek leasingo bendrovėms, kad finansuoti reikėtų labiau skatinti persėdimą į švaresnį automobilį, taupesnį automobilį, CO2 mažesnę emisiją. Ir finansinis sektorius, ir draudimo sektorius, ir automobilių pardavėjai, matydami valstybės politiką iki 30 metų, jie ir kitaip užpirkimus ir kitokius produktus siūlis, tai valstybė pirmą kartą siūlo paketą 7 metam į priekį, kaip keisis mokestinė aplinka. O elektromobilių gamintojai jie jau skelbia, kad 27 metais daugumos Europos automobilių gamintojų pasiūla bus elektromobilių didesnė negu iškastinio kuro. Tik kita problema yra, kad tada kyla klausimas, kiek Lietuva bus pajėgi pagaminti elektros ir jos pakaks visiems, kad galėtų visi važiuoti elektra, nes čia irgi yra skaičiavimai rodantis, kad nebūtinai. Lietuva, nu, aš vėlgi aplinkos ministerijos vadovaujama aplinkos apsaugos agentūra yra išdavusi teigimų paraiškų vėjo energetikai už 4 gigavatams energijos per pastaruosius 4 metus. Tai yra 5 milijardams eurų investicijų yra suplanuota vieni vėjo energetika. Bet jie dar nestovi, ten bus iki 27 turbūt irgi tų pačių metų. Aš manau, kad jie stosis ir tai matosi tiek Tauragėje, tiek Šilalėje, tiek kitose regionuose, kai pravažiuoji, tai matosi kiekvieną kartą važiuojant autostradą matosi nauji bokštai. Ir tai Lietuva labai labai sparčiai tą daro ir matome, kad tada, kai pučia vėjas ir saulė, pas mūsų elektra jau stipriai pigesnė. Tai Lietuva 28 metais, aš tikiu, jau eksportuos elektrą, nepaisant elektrifikavimosi, automobilių sektoriuje, šilumos siurblių sektoriuje ir kitur. Dar viena tema, viena iš amžinųjų temų, kur premjerė jau interviu praeitą savaitę man sakė, kad Lietuva liks turbūt jau vienintelė Europos Sąjungoje, neturinti automobilių mokesčio, to tikrojo, kaip jis suprantamas tradiciškai. Bet to pačiu sakė, kad reikės prie jo grįžti. Tai kaip bus grįžtama prie automobilių mokesčio? Sudėtingas klausimas. Aš pats bandžiau iš tikrųjų su šituo klausimu ateiti į Seimą. Patarėjų buvo daug, bet siūlytojų ir sprendėjų mažai. Nežinau, mes esam pasiėmę šitą klausimą į vyriausybę. Turi būti aiški susisiekimo ministerijos pozicija. Tai yra visų pirma jų transporto sektoriaus tarša. Jie turi su ją kovoti, nes... Na, bet jūs visą tą laiką dabar kalbėjote irgi be problemų apie transportą ir į kovą su tarša. Taip, bet reikia suprasti, kad susisiekimo ministerija, jinai dirba su savo sektoriumi. Jie žino ir automobilių parką, ir pritaikymą, jie ir elektromobilių įkrovimo stotelių tinklą planuoja ir kitas priemonės. Tai jų reikėtų klausti, nes... Tiesą sakant, politiškai susisiekimo ministerija atsitraukė nuo pasiūlymo, kurį mes buvome paruošę kartu, tai grįžę į vyriausybę mes tikrai turim bendrą sprendimą rasti, bet visų pirma iniciatyva turbūt iš susisiekimo ministerijos. Kaip manote, ar jis bus rastas iki kadencijos pabaigos? Kuo toliau link rinkimų, čia yra tiesiog demokratinė taisyklė, tuo mažiau drąsos priimti ryštingus sprendimus, bet akcizų paketas jisai spręs taršą. Pakankamai? Nepakankamai, manau. Ir čia yra, bet aišku, vartoja tas, kuris mokesčius mokės už taršą tie, kurie vartoja. Nes pagrindinis kontrargumentas automobilio taršos mokesčiui buvo, kad senolių pora lapkričio 1 dieną tik kartą pasinaudoja savo automobiliu, mokėtų mokestį ir maždaug, nu, kodėl turi būti mokama mokestis už stovintį automobilį. Na, tai akcizai yra būtent vartojimo mokestis. Tai jisai mažins emisijas, didins automobilių efektyvumą, skatins jų elektrifikavimą ir taip toliau, bet mūsų skaičiavimais tai nebus pakankama. Taip, ir
jau irgi šalia visų pasiūlymų, kaip mažinti ir taršą, didinti mokesčius ir kaip su to kovoti, yra minima tai, kad Lietuvai gresia baudos. Premjerė tą patį yra užsiminusi, kad jeigu nebus padaryti sprendimai, teks mokėti baudas. Tai kada ir kokių baudų jau gali Lietuva sulaukti, nes šiaip jau nevykdome taršos reikalavimų jau dabar? Tai... Aišku, prie baudų reikia eiti, bet baudos yra... Taip, bet mes einame, kaip suprantu, sparčiai. Bet baudos yra atspindys, kad mes vėluojame su savo klimato kaitos įsipareigojimais. Nes Europos kontinente priimtas Europos klimato įstatymas, padalinta kiekvienai šaliai įsipareigojimai, kiek sumažinti reikėtų CO2 emisijas. Ir tada imama foto nuotrauką 25 metais, 30 metais, kaip valstybėms sekasi. Ir Lietuva vėluoja. Lietuva vėluoja ir ypač transporto sektoriuje mažinti savo emisijas. Jeigu mes šildime, jeigu mes elektros gamyboje turim saulės energiją, biokūrą ir kitką, tai transporto sektoriuje mes tik didiname emisijas. Ir čia matom, kad 25 metais greičiausiai mes jau būsim viršyje gerai 7 milijonais tonų CO2, o tai maždaug transformuojasi į 400 milijonų eurų baudos 27 metais. Ir mes esam ne vieninteliai, kurie Europoje vėluojam su klimato įsipareigojimais, bet tai tiesiog yra atspindys, kad valstybė susitarė mažinti savo emisijas ir Lietuva kaip viena iš irgi valstybės. O kodėl mes nesugebėjome to padaryti? Nu, priklauso ir nuo verslo aplinkos ar... Bet problema ne verslas, kiek girdžiu. Nu, įvairiai. Tai yra ir pagrindinė yra transporto tarša. Transporto taršoje, kaip sakote, automobilių taršos mokesčio vienintelė Europoje valstybė neturėsime po to, kai Estija išsispręs greičiausiai. Ar turime viešai transportą, kuris gerai funkcionuoja, irgi didelis klausimas. Tai tikrai transporto sektoriuje neatėjusi dar didesnis ryštas, na, pasižiūrėkime, ir tas pats Remigijus Šimašius, jis atrodo skatino dviračių kultūrą, bet labai sunkiai jinai skinasi net ir Vilniuje, nes žmonės yra linkę naudotis automobiliu ir tai yra inertiška. Truputį kita tema. Įdomus dalykas, suskaldęs koaliciją Seime buvo bankų solidarumo mokestis. Ir jūs irgi balsavote kiek kitaip, negu jūsų, net ir jūsų tėtis, iš tikrųjų, Seimo senbuvis Eugenijus Gentvilas, jis balsavo prieš, jūs balsavote už bankų solidarumo mokestį. Kodėl? Verslo pelnas nėra nuodėmė, tai yra siekiamybė, kad mes turim turėti pelningus verslus, bet bankai nėra išskirtinai pelningi. Jie yra pelningesnių sektorių Lietuvoje, bet didysis klausimas yra, iš kur atsiranda pelnas kai kuriuose sektoriuose. Tai dažnai būna iš efektyvumo, kad suefektyvinta veikla arba iš investicijų kažkokių. Šiuo atveju bankų sektoriuje pelnas, kuris susikaups pastaruoju metu, yra dėl to, kad nemokami yra pakankami indėlinių palūkanų normą. Ir tie patys bankai, kurie veikia Lietuvoje ir Estijoje, pasižiūrėjus to bačio banko estišką ir lietuvišką variantą, mes matome, kad Lietuvoje mokama už metinį indėlį galbūt 2%, kai Estijoje mokami 3%. Tai Lietuvoje pinigai negrįžta į gyventojų verslų kišenes ir mūsų bankai pasinaudoja iš tikrųjų Europos Centrinio banko galimybėmis gauti tenai didesnės palūkanas. Ir tai iš tikrųjų bankams, na, ne per efektyvumą, bet per pasinaudojimą Europos Centrinio banko kišene sukrauna pelnus. Tai mes matome, kad, na, tai yra labai laikina, todėl, na, iš esmės skatinimo mechanizmas yra mokėkite vietos verslam ir gyventojam pakankamus indėlių palūkanų normas ir tada išvengsite. Bet kodėl tuomet kiti liberalai kitaip galvoja, ne jūs? Na, jie tai supranta kaip pelno apmokestimą, aš labiau tai suprantu kaip seklios rinkos ir mažos konkurencijos pasinaudojimą nemokėti indėlininkam pinigų. Bet tada įdomus fenomenas yra Estija, kuri dar mažesnė šalis, bet joje konkurencija yra aršesnė tarp bankų tuomet? Aš kaip mano pavyzdys, tas pats bankas nenori minėti, bet Estijoje atsivertus tą pačią skilti tokioj pačioj banko interneto svetainiai gali matyti už metinį indėlį mokamą per pus didesnę indėlių palūkanų normą negu Lietuvoje. Tai byloja, kad bankai nesistengia pritraukti indėlininkų pinigų, jie tiesiog nekonkuruoja dėl indėlininkų.
Ir paskutinis klausimas Lietuvos liberalų sąjūdžio pirmininko rinkimai. Artėja ir ar dalyvausite juose? Neplanuoju. Turim puikią pirmininkę. Ir jei konkurencijos nebus? Konkurencija visada tarp liberalų yra, bet... Bet jūs jai nesudarysite konkurencijos? Aš asmeniškai ne. Supratau. Dėkuoju Jums. Kalbėjome su aplinkos ministru Simonu Gentvilu. Ačiū žiūrėjusiems. O tiems, kurie nespėjote pamatyti visos laidos, jie visuomet rasite naujienų portale Delfi ir mūsų platformose YouTube ir Facebook. Visa geriausia.